Tik per ne visą tai žinau, kad tai du būtų. Vien pradėjau du, tai tik jau kalėjom. Tai duka, nu, iš tikrųjų. Tai duka, nu, iš tikrųjų. Žymintis. O čia vyrai, va čia pasižiūrėkim, čia yra vyrų trijų, dar prieš tris, esu prieš tavo palaikos, ne, tu, paskelbtama žemė, naudojamas, mes ją naudojam, po puikiausiai, iki pat šios dienos. Jo, dabar čia bus keliam dirba ir darysim būdimą. Tarp kitko, rankom sėjom, viską rankom darėm, nu, ta prasme, aišku, Jo, va čia tarp kitko va susipažinkit, va šitie visos tos kolonos yra va, kolonų meistras. Broliai, seserys, nežinau, aš ne kunigas, nemoku tų didelių kalbų, ta prasme, bet iš tikrųjų susirinko turbūt šiandien patys tie tikrai gerieji, ar kaip čia pavadinti, draugai, bičiuliai, bendražygiai, kuriem turbūt tikrai nevienodai, kas vyksta mūsų šitam, sakykime, pasaulėlė ar matricoj, turbūt savotiškai bus, ko gero, tai tikrai įdomus precedentas, galbūt ir kažkam tai pavyzdys, daug dieve, nes Dainius jau tai padarė, dabar kaip ir mes nusprendėm mūsų šeimoje šitą įgyvendinti šitą projektą ir manau, kad tai kai kam arba daugeliu gali pasitarnauti ateity, atliekant vieną ar kitą panašų veiksmą. Taigi tikrai, mylėjai, jūsų labai, labai stipriai laukiam, tikrai stipriai dėkojam jums ir žemai lenkiam savo galvas. Tai va, o mūsų šiandienos susitikimo tikslas tai yra konstatuoti šitos teritorijos paėmimą žemės, tiksliau paėmimą naudojimui iki gyvos galvos. Tai va, tam yra surašytas valios išreiškimas ir jūsų leidimu aš jį pagarsinsiu. Vyras nuo savo vardu Petras Bronislavos sūnus iš žmonių Stonkų giminės. Gimusysis tada ir tada. Žodžiu, susisiekimui adresas laisvos valios išreiškimas. Chronometro skaičiavimų 23 Liepos 7 dėl prigimtinių teisių ir laisvių įgyvendinimo naudoti žemės sklypu. Faktinės aplinkybės. Aš, žmogus, dvasia ir siela, nemateriali substancija, materializuota biologinėme organizme, esantis būtyje vyras, nuosavo vardu Petras, Bronislovo sūnus, įgyvendindamas mano, sutvėrėja man užtikrintas prigimtinės teisės ir laisvės imu, dabar šį moterį, nuosavo vardu Rasa, nuosavybės teise priklausanti žemės sklypą su pastatais liaudėje vadinama Andžinė, esanti Vėžalių, dabar Jurgoniškių kaime, pagal sutartį naudojimui per amžių amžius iki paskutinio
mano giminės gyvo ainio, atodusio arba mano nurodyto vyro ar moters, o jei tokių neatsirastų, iki mano paskutinio atodusio ir mano gyvenimo ant šios žemės pabaigos. Lietuvos laikinųjų administracijų sistemos registruose, tai yra aukštinis skliautas, šis žemės sklypas įrašytas kaip nekilnojamojo turto registre turtas. Žemės sklypas su statiniais numeris 40/135215 Kelmės rajonų Šaukinų seniūnija ir Boniškių kaimas. Unikalus daiktų numeris, vietovės pavadinimas Šaukinų kvartalas. Mano prigimtinių teisių ir laisvių įgyvendinimui bei naudojimui skirto sklypo nustatytas ribas sklypo kampuose liudininkų gyvų vyrų ir moterų akivaizdoje pažymiu nuosavai žymekliais su mano giminės herbu. Viešai skelbiu, kad visi be išimčių, kas peržengs šias ribas, kaip nors bandys pasinaudoti šio žemės sklypu, keičiant mano nustatytas ribas ar ką nors čia pakeičiant, be atskiro mano raštiško sutikimo ir mėgins šiame žemės sklype įtvirtinti kokią nors jurisdikciją, iškart papuola į mano laisvoje valioje, skelbiamo mano nurodymo veikimo lauką ir besąlygiškai akceptuoja sąlygą, kad už viską, kas nesuderinta su manimi raštiškai, kiekvienas mano nurodymo pažeidėjas, nedelsiant atlyginama man, visus nuostolius, kuriuos įvertinu 7 kilogramais aukso 99,9 prabus arba kitos tarptautinės valiutos ekvivalentų. Apie mano titulą bei statusą galima pasitikslinti perėjus pagal pateiktas internetinės nuorodos, kurios šitam dokumente ir tame tarpe ant tvoros ir kitam galės sklype bus nurodyta. Taip pat Šiaulių kraštas regioninėme laikraštyje. Prieštaravimus ar paneigimus iš lygų titulą ir teisėtą statusą turinčių priimų gyvai iki rugpjūčio 7-osios šeštadieniais nuo 12 iki 13 valandos. Prie minėto sklypo kiemo varto arba raštiškai, patvirtinant savo titulą ir teisėtą statusą, siunčiant man paštu, užrašant jūsų siunčiamo laiško gavėją tiksliai taip, kaip nurodyta žemiau. Vyrui nuo savo vardų Petras Žemaitės gatvė 1, Užventis Kelmės rajonas iki pareikalavimo. Bet koks kreipimasis į mane kaip į kokį nors capitus dominutio asmenį, kuriuo aš nesu, bus traktuojamas kaip mano garbės ir orumo įžeidimas ir kaip mano valdomo asmenų generalinių vykdytojo pozicijos uzurpavimas, veikiant kaip desantor. Jūsų ar bet kokių kitų juridinių ar fizinių asmenų, bet kokie raštai, siunčiami nurodant gavėją kaip nors kitaip, nei nurodžiau aš, bus laikomi kaip negauti, neegzistuojantis, tai yra nepasiekę adresato. Kas patvirtins faktą, kad aš apie tai nebuvau informuotas, bei nesu niekaip už tai atsakingas. Jei iki 23.08.07 aukštiniais kliaustai nesulauksiu jokių prieštaravimų ir paneigimų, reiškia tai, ką skelbiu, tampa tiesa visam laikui. Išsaugant visas mano prigimtinės teises ir laisvės. Žmogus, vyras, nuosavų vardu Petras. Taigi, mylėjai, išgirdot laisvos valios išreiškimą, kurį savai meišku jūsų visų susirinkusių čia ir prašysiu patvirtinti. Taip pat, prašom, prie stalelio. Nuo sutarties, tai va, pagrindinės sąlygos, o čia, sakykime, yra visa mūsų, sakykime, šita sodybėlės ribų. Šitas valios išreiškimas yra pakabintas tiek vardu, tiek pakabinsim kitam sklypo gale iš miško, norintiem paskaityti, susipažinti su tuo, kas čia gyvena, nors iš principo, man atrodo, jie gyvena, bet manau, kad ir taip daugelis jau čia aplinkinių tikrai žinių, nebent sistemos šitie kaip jie asmeniukai norėtų susipažinti ir pamatyti. Tai va, mylėjai, būtų malonu toks mažas prašymas, vėlgi grįžtant prie to, kad kiekvienas patvirtintumėte savo šitą antspaudą uždėtą, kad tai visa tai, kas čia yra buvo pasakyta, kad šitas valios išreiškimas yra tiesa. Tai nuo pradžių tada
Moteris vardu, aš moteris vardu Audronė, patvirtinu laisvos valios išreiškimą. Uždėta parašo, ar kaip? Nu, sakyk. Daugiau čia reikia kažką. Aš, vyras mūsų vardu Dainis, liudiju, kad viskas, kas surašyta šitame dokumente ir visų liudytojų sudėti aukščiausios spaudai, yra tiesa. Kitas. Aš, moteris, vardu Leonora Alfonso, liudiju, kad šitas laisvos valios išreiškimas ir visų patvirtinimai gyvų vyrų ir moterų antspaudai yra tiesa. Aš, vyras mūsų vardu Gintaras, tvirtinu, kad kas yra šia parašyta, visą yra tiesa. Aš vyras, vardu Tomas, liudiju, jog šis laisvės valios išreiškimas ir visų liudijimai pažymyti antspaudais yra tiesa. Aš vyras, duosiu vardu Mindaugas, liudiju, kad šis valios išreiškimas ir jame esantis gyvų žmonių parašai ir pirštų antspaudai yra tiesa. Aš, gyva moteris Liuda, liudiju, kad šitas valios išreiškimas yra teisingas ir visi sudėti ir patvirtinti parašai yra teisingi. Nu, mes ne asmenis, vadinamos mirusios sielos, mes gyvos sielos, gyvos esam sielos. Aš esu vyras, nuo savo vardu Marius. Tvirtinau tą, kaip sakant, patvirtinau jau tą dokumentą aukščiausio antspaudu pagal teisės viršenybę, kad visa tai yra tiesa. Aš gyvas žmogus, nuo savo vardu Virginijus, taip pat tvirtinu viskas, kas yra čia parašyta tiesa, visa, kas yra užtvirtinta, tikrai yra tiesa. Aš Mindaugas, aš gyvas vyras nuo savo vardu Mindaugas tvirtina, kad šis valios išreiškimas yra tiesa. Aš vyras Ramūnas nuo savo vardu tvirtinu, kad čia kas surašyta mano ranka yra tiesa. Aš moteris nuo savo vardu Valerija tvirtinu šį valios išreiškimą, kad tai yra tiesa. Gyvas vyras nuo savo vardu Dalius tvirtinu, kad čia viskas tiesa. Aš vyras Valdimaras tvirtinu, kad tai yra tiesa. Dėkuoju visiems. Dabar, kadangi jūs suteikėt šitokią garbę ir privilegiją mūsų šeimai, mūsų giminiai žmonių, tai jūsų dėka šiandien mes galime didžiuotis ir šitam sklype, šeimos sklype, šeimos žemėj, giminės žemėj, pakelti savo, jau savo, ne kažkokios tai valstybės ar respublikos, o savo šeimos, savo giminės vėliavą. Ir visa tai iš tikrųjų jūsų mėlyjei susirinkusi dėka, aš nežinau, aš turiu tiesiog nuostabų jausmą ir nepakartojimą jausmą turbūt. Ir noriu dar kartą tikrai visus iš eilės apkabinti tokį nuostabų, kaip pasakyt, vakarą, nuostabią dieną, nes tai yra iš tikrųjų skaičiai, kurie, kaip mūsų didysis Marius mini, tai yra tiesiog kažkoks, aš ten gerai nesuprantu, bet tai yra kažkas magiško. Dėkui visiems, dėkui. Tai man tikrai džiaugiuosi jumis kiekvieną. Aš manau, kad jūsų. Manau, kad šitam darniam, tokiam gražiam kolektyve, kaip čia pavadinu, negražu sakyti kolektyvas, bet dėkui, be jūsų visą tai nieko nebūtų. O čia mano
Didžioji laimė tai. Dėkuoju, patys nusirdžiausi linkėjimai ir padėka tau. Taigi, nežinau, dabar turbūt reikėtų pabaigai. O geras. Iniciatoriui, pagalbininkui, rašytojui. Didžiulis dėkui. Tai va, mėlėjai, mes daug kur gyvenime, aišku, darom kažką ne taip, kažkaip ne taip suprantam, dar kažką, bet šitie įvykiai, va šitas šiandieninis susirinkimas parodo, kad mes, būdami, netgi kažkur nesuprasdami, kažko nesutardami, mes galim eiti, galim bendrauti, galim dalintis tą informaciją, kurią mes gaunam, kurią mes turim. Tai vat norėčiau, kad, sakykim, toks šitas mūsų susitikimas būtų ne vien tik tai, kad paskelbėm ir turėjom progą gražią paskelbti apie žemės įsigijimą, bet ir pasidžiaugti tuom, kad ir pratesti tą gražią idėją, tą tokį mūsų, sakykim, bendravimą ir ateity. Tai vat, manau, kuo daugiau bus atsibūdusių žmonių, kuo daugiau bus norinčių mąstyti, galvoti, tuo šitą matricą, šitas pasaulėlis, kuriame mes čia esam laikinai, tegul, bet jisai mūsų dėka turbūt galėtų kažkiek tai pasikeisti. Tikrai nuoširdus dėkui jums. Jo, tai vat dar noriu priminti, kad visas valios išreiškimas yra viešai prieinamas ir bus prieinamas tiek YouTube kanale, tai bus kanalas Žmogus, ir netgi prie nurodytos vietovės, kurioje priimami bus visi prieštaravimai, tai kiekvieną šeštadienį nuo 12 iki 13 valandos, tai būtent prie šitos žemės tvoros vartų, taip kad visi norintys galės susipažinti, tiek atvykstantis sistemos pareigūnai, tiek bet kuris užklydęs žmogus, ar norintis pareikšti kokias, ar padėką, ar pretenzijas. Pažiūrėjau, įmontuotas specialiai atvykstantiems.